Pirmenybių meistrai susitiko po ilgokos pertraukos ir aistros regis buvo tikrai nurimę, tačiau praėjusio savaitgalio įvykiai Kačerginės Nemuno žiede parodė visai ką kitą. Sportininkai susitiko iš tikrųjų nusiteikę labai aštriai. Trasoje netrūko aršių kovų ir, žinoma, jas lydėjusių incidentų. Per 50 automobilių prie starto linijos išsirikiavo Nemuno žiede Kačerginėje praėjusį savaitgalį. Vienu metu trasoje susitikę Lietuvos ir kaimyninių valstybių sportininkai dalyvavo trijose – Lietuvos žiedinių lenktynių atviro čempionato 4 ir Baltijos šalių žiedinių lenktynių čempionato 5 etapų įskaitose. Po ilgokos vasaros atostogų pertraukos susitikę sportininkai nieko nelaukę kibo vieni kitiems į atlapus labai aršioje kovoje, kokios nematėme nuo lenktynių Palangoje vasarą. Na, jei Lietuvos ir Baltijos čempionatų kovose viskas vyko ganėtinai ramiai bei sklandžiai, tai mini žiedo pirmenybėse emocijos liejosi per kraštus. Ko gero žiūrovams labiausiai patiko A2000 klasės pasirodymas, kuriame startavo net 13 sportininkų. Pirmo važiavimo metu ganėtinai lengvai išsisuko Aurelijus Beleckis su Honda Civic. Po starto jis išslydo iš trasos ir liko stovėti pirmame Nemuno žiedo posūkyje. Antrųjų A2000 klasės lenktynių metu tame pačiame posūkyje per plauką ant stogo vos neapvirto Igno Brusoko Honda Civic. Jaunojo lenktynininko vairuojama Honda iš trasos išstūmė netikėtai slystelėjęs varžovo automobilis. Po šio įvykio lenktynės buvo sustabdytos. Igno Civicas su stipriai apgadinta važiuoklė nugabentas į serviso zoną, o likusiems sportininkams teko pakartotinai stoti prie starto linijos. Bene gražiausia sezono kova galime pavadinti Deivido Sakalausko ir Manto Neverdausko mūšį dėl pirmos vietos. Mantas, kuris jau yra tapęs mini žiedo pirmenybių nugalėtojų ankstesniais metais, dabar važiuoja kituose čempionatuose, o šiemet mini žiede pasirodė pirmą kartą. Dviejų važiavimų metu viens prie kito prilipę varžovai važiavo taip, lyg kautųsi dėl pasaulio čempiono taurės. Nors Deividas su mėlynu Civicu regis išlaikė šaltų nervų egzaminą, tačiau ko nesinchroninių abiejų lenktynių finišų metu Mantas Neverdauskas ties finišo liniją sugebėdavo kyštelti automobilio priekį šiek tiek greičiau. Jei anksčiau jaunas pilotas mini žiede važiuodavo praktiškai be konkurencijos, tai po pertraukos išmėginus jėgas šiose pirmenybėse matyti, kad varžovai tapo kur kas greitesni. Vis laukiu jo klaidos, paskui jam, kaip sakė, perkaito padangą, stabdžiai ir pavyko aplenkti. Nuo šį sezoną tikrai visi patobulėja, pasitobulino, geriau važiuoja ir sunkiau pavyti, tenka pakovoti. Sezono A2000 klasės lyderis Airidas Šiaurys su Honda CRX pirmame važiavime dėl prakirusios padangos buvo priverstas užsukti į boksus. Dėl to jis įveikė tik pusę distancijos ir etape užėmė 5. vietą. Paskutinėse metų varžybose jam teks apginti poziciją prieš pagrindinį varžovą Deividą Sakalauską. Ko gero didžiausia kova vyks ir dėl 3. vietos, į kurią pretenduoja net 4 stiprūs lenktynininkai. Galine ašimi varomų automobilių klasėje, kurią jau įpratome vadinti tiesiog BMW klase, su vieninteliu kitokiu automobiliu Lada 2104 pergalę šventė, taip sakant, Lietuvos Žigulių guru Dovilas Čiutelė. Tiesa, jam važiuoti pasišvilpaujant nebuvo jokių šansų. Iš taikiklio Dovilo nepaleido Linas Steponaitis, 28 numeriu pažymėta BMW. Sportininkai demonstravo tikrąją azartišką kovą, neišvengė švelnių kontaktų. Per greičio gesinimo zonas lėkiau taip, lyg važiuočiau ralyje, įjungiau visus savo rezervus. Su Lada kovojant prieš BMW padirbėti reikia nemažai. Po finišo sakė RVD klasės nugalėtojas. Tai kas liečia mini žiedą, tai kaip aš su tuo žigulėliu atsiduriu, žinai, tarp 2,8, tarp 2,5 litrų BMW, tai reikia stengtis ir šiek tiek man dadėti savo litražą vietoj to savo motoriuko dar, kad sugebėti jos aplenkti arba bent su jais pasilygiuoti. Ten, aišku, buvo tam tikrų niuansų, biškelį ir pasistumdėm, pasiaiškinom santykius, kas greitesnis tiesioji, kas greitesnis posūkį. Stengtis buvo kur. Tuo labiau aš kai likau neišsilėjęs per Druskininkų ralį, tas visas buvo susikaupę, tai man teko imituoti ralį arba važiuoti greičiau tam, kad mašina slystų, kad tos ralio vienetus išbarstyti susikaupusius vairavimo. Bet žodžiu, viskas baigėsi gerai, tradiciškai. Jo, tradiciškai baigėsi, aš ant podiumo šiokio tokio, turiu Red Bullio ir viskas gerai.
Minižiedo pirmenybių 5 etape antroje RVD klasės įskaitos vietoje liko Tomas Šutinis, 41 numeris, o lyderį šauniai vaikęs Linas Steponaitis turėjo tenkintis tik 3 vieta. Teisėjų teigimu, jis neįveikė vienos greičio gesinimo zonos, buvo nubaustas 30 sekundžių bauda ir su antra pozicija teko atsisveikinti. Na, bent jau su Dovilu pakovojome tikrai smagiai. Po finišo sakė Linas. Ir teko pirmam važiavime likti 3, bet antras važiavimas įrodė, kad aš esu greitesnis, bet aišku, labai gaila, kad tie rezultatai parodė kitą visai, bet ką darysi, yra kaip yra. Klasėje A3000 su turbodizeline BMW 120 vėl karaliavo Audrius Makarskas. Nors regis viskas vyko pagal planą ir 3 pergalės sezono metu iškovojęs pilotas savo darbą dirbo be priekaištų, tačiau vienas falšstartas reikalus gerokai apkartino. Teisėjai sportininkui skyrė 30 sekundžių baudą ir galutinėje etapo suvestinėje jis liko antras. Nors Audrius Makarskas pirmenybių klasės lentelėje vis dar lyderiauja, tačiau pasitelkus matematinius skaičiavimus ir įvairius dar likusio vieno etapo scenarijus, šansų tapti klasės čempionu pagrindinis jo varžovas vis dar turi. Bet kokiu atveju, paskutinis etapas bus lemiamas. Jeigu aš tam būčiau, ko gero, suvažiavęs 1 vietą, jeigu laimėjęs būtų, gal nereikėjo labai plėšytis paskutiniam. Dabar teks kovoti. Dėl varžovo klaidos klasėje A3000 nugalėtojo taurė atiteko Mariui Miškūnui su geltonai mėlyna Honda Integra. Beje, per dieną Marius šventė 2 laimėjimus. Jis laimėjo Lietuvos čempionato ir minižiedo pirmenybių kovas klasėje. Galbūt smagiau būtų, jei Audrių Makarską būčiau įveikęs trasoje, tačiau jis padarė klaidą. O tai taip pat varžybų dalis. Po finišo sakė sportininkas. Netikėta gavosi pergalė, kadangi Audrius Makarskas padarė falšstartą, tai taip pasisekė, kad iškovau 1 vietą. Biški turėjom antram važiavime problemų su technika, užstrigo gazo pedalas ir visą laiką gazas buvo pilnas. Tai labai sunku iš tikrųjų buvo važiuoti, visą laiką ant stabdžių pagrindė, prieš posūkius teko laikyti, bet šiaip netai baigėm varžybas. Tikros lenktynės, ar ne, gazas buvo iki dugno visą laiką? Taip. Laisvojoje greičiausių automobilių klasėje Open viskas vyko kur kas ramiau. Tiek pirmo, tiek antro važiavimų metu pirmas atvažiavo Gediminas Bilinskas su BMW E30, antras minižiedo senbuvis Andrius Žemaitaitis su 5 kartos Volkswagen Golf. Andrius kol kas lyderiauja pirmenybių įskaitoje, o 3 iš 5 įvykusių etapų įveikęs Gediminas Bilinskas nuo jo atsilieka 12 taškų. Šansų, jog čempiono titulą paskutinėme etape Andrius Žemaitaitis atiduos tikrai greitam varžovui su BMW labai mažai. Šių metų finalinė ir įtariu super nuožmi minižiedininkų kova dėl medalių įvyks karinėme Kazlų Rūdos aerodrome spalio 13 dieną. Daugiau apie tai sužinosite internete www.miniziedas.lt. Toliau laidoje kalbėsime apie moteris automobilių sporte. Nors vyrai